Viešbutukas yra pačiose Los Gigantes miesto centriuke. Aplinkui yra parduotuvės, kavinės, barai. Šalia registratūros bariukas. Su vaizdu į miesto centriuką. Dėvėti matosi nauji ir nuo lapkričio pirmosios bus viešbutis skirtas tik suaugusiems. Terasa lauke ir va su šitokiu vaizdu labai nerealiai. Deluxe Sea View kambarys. Labai gražiai įrengtas, šviesiai, stilingai. Ir jūs pažiūrėkite, koks nerealus vaizdas iš terasos atsiveria. Vau. Wow.